Turbūt, kai daug trenerių sako, pergalė yra pergalė, reikia pasidžiaugti. Jeigu kalbėti apie žaidimo kokybę, tai vadinkim, turbūt turėjom tris dalis rungtynių. Tai pirmi du keliniai, kur mes tikrai neblogai puolėm, apsiginti gal sekėsi sunkiau, bet puolime radom vis vaistų, radom kaip tik tų vadinamų kelių iki krepšio. Trečiam kelinimui mes visiškai sustojom puolime. Kai sustojom puolime, tada pradėjom nepataikyti, metėm neparuoštus metimus ir Šiauliam beliko subėgti iš eilutės, mes net nepadarydom pražangų taktinių. Tai iš tikrųjų trečias kelinys buvo prastas ir ketvirtam vėl, manau, kad per tą charakterį šiek tiek radom tų vėl ginklų, kaip apsiginti ir kaip užpulti. Ir kaip sakau, tos rungtynės susidėjo iš tų trijų dalių, bet kokiu atveju džiaugiamės tą pirmą pergalę, tai yra psichologinė vėlgi našta, nes pralaimėjom didelių skirtumų Neptūnui, pralaimėjom didelių skirtumų Žalgiriui. Daug legionierių komandoje nežino, koks tai lygis, kas čia yra, ar mes čia dabar nuo visų tai pralaiminėsim. Tai aš tikiuosi, kad mums šita pergalė duos šiek tiek to šviežumo, gaivumo, psichologiniai pusėje ir, kaip sakau, už to kabinsimės. Taip, aš manau, kad svarbu ir pradžia, ir Šulskis, ir Amokbo, mes turėjom bėdą, jie būdų turėjo po keturis pražangas, bet vėlgi atsirado Lekūnas, Galeckas, Lensas, Džeteris, taip. Radom vis žmonės, kurie patemdo komandą, tai yra svarbiausia, kai kurie žmonės neįsipaišo, kaip matom, bet dabar rungtynių metu neturi ką čia per daug strateguoti. Jeigu jie neįsipaišo, tada leidi žmonės, kurie geriau žaidžia ir džiaugiuosi dėl tų žaidėjų, kurie gerai sužaidė, bet kiti turi pasitemti. Būtent pagrindinė, galbūt kokia vyksta, kuri padėjo šį žaidimą, būtent tas charakteris? Aš manau, kad gynyba, mes tikrai suaktyvinom gynybą, mes ketvirtam kelinį privertėm labai greitai Šiaulius prasižengti tris kart, Lekūnas iš eilės tris kart privertė prasižengti ir automatiškai jau jiem yra sunkiau agresyviai dengtis. Mes neturėjom keturių komandinių pražangų, mums parankiau buvo agresyviai dengtis, perėmėm kamuolių, taip ir Žvigursas, ir Džeteris perima kamuolių, nubėga man greito sumetam, nu, tai čia treneriui lengviausia, taip gerai apsiginki, nubėkime iš eilutės. Tai aš manau, kad tas buvo raktas ir vėl Tomo Galecko, tas tritaškis buvo labai svarbu, šaunuolis Tomas antri metai komandai ir gerų procentų metė tritaškius, turi pasitikėjimo, kas svarbiausia jam jaunam žaidėjui. Ne, ieškom, čia žinot, nu, jeigu, kaip sakau, gali suklysti vieną kartą, nu, nesinori klysti toliau, mes ieškom geriausio, optimaliausio varianto, nes dabar žmogui kažką ką prijungsi, vis tiek reikia laiko ir žiūrim tai, kad būtų ir patyrę žaidėjai ir taip toliau, bet, kaip sakau, tikimės, kaip treneris visada tikėsi greitai rasti, įvesti žaidimą ir taip toliau, bet nu, neperskubėsim šį kartą tikrai. Dabar pataikė tritaškis prie lygos rezultato. Vadinkit mumis, nu nesakysiu, paskui jūs vėl parašysit ir ten bus. Negalim taip daryti, bet aš nekaltinu vyru. Nekaltinu vyru, iš tikrųjų buvo daug daugiau dalykų, kuriuos reikia pataisyti. Entuziazmo daug, jėgos ar sakysim to ūgio visko, noro yra daug, bet labai nėra žinių. Tiek tokių dalykų iš eigos, kuris, aš esu pasakęs, tai čia nebanalu, čia tikrai taip yra. Krepšinis yra žaidimas milijono variantų. Kiekvieno žingsnio tikrai nepasakys. Ir aš jos taip pat mokiau, sakiau, negalima atsiminti ant derinio mintinai užspaudę tuo metu. Tai reikia tuoj pat priimti sprendimą. Dabar čia, tu sakėt, kad reikia statyti užtvarą. Sakau, pasikeitė, matai, presinguoja. Tai tokių vat, netikėtų sprendimų, tokių ten per rankas perdavimas, lygtai elementarus. Na čia aš džiaugiuosi, kokius turiu tos vyrus, nenoriu jos nei kritikuoti, nei nieko. Noris man ko greičiau, kad jie įsidėtų į tas galvas, kad žaistume padoresnį krepšinį. Tikrai atvirai pasakius, aš tikėjausi, kad bus blogiau. Čia mes va tokius iš klaidų, sakysim, pralošėm pabaigą tą tokią, įleidom va tritaškį tokį metimą, bet mes pralošinėjom didesnių skirtumų, vyrai nenuleido rankų, taip pat buvo praeitose rungtynėse, nuleido, dirbo jie, pasisuku net galva, akis raipsta, kiek tų žaidėjų turim ir išleidžiu ir visi ten stengiasi. Tai
čia yra tas mūsų potencialas, čia turim džiaugtis, kad tiek turim. Dabar turim džiaugtis tai, kad turim daug žmonių, o kad pridėti jiem į tas galvas ar tą patirtį įkaupti. Tai čia mano darbas, aš dar kol kas nesugebėjau tai padaryti, tai dėl to ir nelaimė. Atrodėjau, kad galbūt rungtynės bus perlaužtos, turėti ir dviženklį pranašumą tos patirties, šalto proto ir man pritrūko. Taip, aš vėlgi nenoriu kritikuoti konkrečiai pavardėm, bet nu, turi būti žaidėjai aikšteliai, kurie protestų trenerio mintis arba šiaip, ką dirbom treniruotėse, kokį dabar žaidimą priimti ten, paspaudė iš karto tokios klaidos pasipylė. Nu, čia, sakiau, sporto mokyklai tokius turi žinot, kad spaudžia, tai yra avantiūra, tik tai du perdavimas ir gausis jis iš pokrepšio metimas. Jis matyt įsigando, kad jis yra pagrindinis. Aš jo klausiau, taip sakau, mes dar galim pasipildyti, bet tu galėsi pakeisti, nes praeitais metais buvo tokių rungtynių, kad tu žaidėjai nekiek neblogiau. Aš dar pažiūrėjęs video, kada nors pažiūrėjau, sakydavau, asistentų savo kritikuoja, tai kur jūs buvot, kodėl leidot pakeisti Kristupą, tai jis taip gerai žaidė, o aš vis tiek kažkaip duodavau daugiau Donatai tų minučių. Tai mane ten iš tikrųjų taip optimistiškai nuteikė, bet vat kai užgriūma ta reali tokia našta, kai varžybų įtampa, nu sunku, kai dar žmogui, bet viskas pataisoma. Vakar rungtynės Prienais, visai netrukus, tikrai jau, kad Tomas Urbutis. Jis mane dabar nenudžiugina, dar kalbėjau. Ne, trenerį reikės palaukti. Nieko. Yra kiti žais. Atsiras naujų Urbučiai. Vienas Griciūnas, jis pakankamai gerai atrodo šioje taip. Lygoje. Taip, džiaugiuosi ir juo, ir Antanu Udru. Juokais pasakydavo, sakiau, nu, trenerio vardo nesugadink, bent kažkokių tai trenerio minčių paimta. Jis vaikinas tikrai ir to kovingumo turi, žinių trūksa, bet aš džiaugiuosi tokiais, kur žmonės nelabai tų, gal sakysim, žinojo. Benas praktiškai ten ir studentaudamas nelabai daug ką žaidė, bet jis toks plastiškas, man labai patinka, tokius žmonės galima lipdyti ir, sakysim, skaptuoti, nežinau, kaip čia pavadinti. Ir tas džiugina, sakysim, Pošiūnas, visi mane džiugina, aš nieko nenusivylęs. Nusivylęs, kaip be būtų gaila, tai užsieniečiais, kurie turėtų rodyti pavyzdį, kaip pasakau, nu tai kam mes jūs pakvietėm, kad jūs esat geresni. Dabar sakau, aš taip negaliu pasakyti, kad jūs esat geresni. Kad tas įžaidėjas, ne įžaidėjas, nu, Kristianas. Nu, du kartus kamuolį prarast lygioje vietoje. Nu, aš dabar turiu mokyti, kad nedusileis gynėjo tiek. Tai visą aikštelę laisvą tai patrauktų, pajungtą savo greitį, dar kažkaip. Nu, vat čia jau nepatinka man. Nu, tie, kurie dirba ir aš žinau, kiek jie tik tai turi tų žinių ir jie daro, kažką padaro geriau, mane tas džiugina, nes tai yra kelias į gerą žaidimą.